sužavėjęs milijardus. Visų galų, rankų ir kojų meistras Jackie Chanas grįžta su triumfu. Raudokite, relikvijų savininkai. Medžioklė prasideda. Efektingos 3D kovų scenos veiksmo filme Operacija Zodiakas. Pagrindinės kovos ore filmuotos Latvijos vėjo tunelyje AERODIUM. Išbandyk tai ir tu. Apsilankyk Forum Cinemas Facebook'e, laimėk skrydį ir patirk nesvarumo būseną. Įspūdis liks visam gyvenimui.